Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, draugai. Šiandien laidoje turime bene labiausiai stebinantį šio sezono krepšininką. Mane asmeniškai jis stebina labiausiai, tikriausiai kaip ir daugelį jūsų. Trejus metus praktiškai nežaidusi dėl traumų krepšininką, kuris sugebėjo grįžti į aukščiausią lygį ir siautyti Europos taurėje. Tai Gediminas Orelikas, Panevėžio Lietkabelio lyderis, vedlys. Sveikas, Gediminai. Sveiki visi, sveiki. Kaip gyvas? Nieko, gerai viskas. Poilsiaujam, biškį laukiam. Treniruotės vakare ir tiek. Laukiat ne tik treniruočių, žinau, kad artėja svarbus įvykis tau, tavo šeimai, šeimos pagausėjimas. Ar jau skrajojai padebėsise, kaip sakė kažkada Šaras apie Augusto Lymą? Ne, dabar dar reikia sulaukti tos dienos, žinai, kada viskas prasidės, pasibaigs, tada jau, žinai, dabar ant laukimo viskas. O čia jau kalbam apie minučių, valandų, dienų reikalą, kada tikitės? Na, apie dienų gal, tikėkime, kad ne valandų, bet apie dienų, žinai. Manau, kad iki savaitės laiko. Mhm. Gediminas skrajoja padebesiais ne tik asmeniniam gyvenime, bet ir aikštelėje šį sezoną. Įvesti trumpai į kontekstą žiūrovus. Statistika puikiai yra LKL, bet Europos taurėje yra žvėriška. Beveik 16 taškų, 40% tritaškiai, 4,5 atkovoto kamuolio, 2,5 rezultatyvaus perdavimo, 16,5 naudingumo balų. Pagal taškus 10 Eurokopo žaidėjas, pagal pataikytus tritaškius 2. Po 3,2 bombarduoja krepšį nesigailėdamas varžovų ir 17 pagal efektyvumą. Daugelio akise labiausiai stebinantis lietuvis šį sezoną. Ar pats save stebini? Ne, manau, kad tai daug nestebinu. Tiesiog žaidžiu taip, kaip žaisdavau. Tiesiog tai, ten, sakau, nebuvau kažkoks atletas, žinai. Tai tiesiog reikėjo sugrįžti į fizinės formas, o galvo ant pečių tą patį, tai gal dėl to lengviau viskas. Aš įsivaizduoju, kad nėra šansų, kad tu liktum Panevėžio Lietkabelyje. Tau 32 bus gegužė ir natūralu, kad jau žmogui ir šeimai reikia kuo daugiau pinigų, tai aš galvoju, kad šausi kažkur, kas tau padvigubins gal net atlygį, ką dabar uždirbi Lietkabelyje. Tokia realybė. Matysim, žiūrėsim. Čia dabar pirmiausia tai tikslas pabaigti sezoną be traumų ir kuo geriau, kuo daugiau laimėti, aišku, kuo daugiau pasiekti su Lietkabeliu, o po sezono galvosim ar važiuosim ar ką žiūrėsim. Aš prieš sezoną dariau su tavim interviu, jūs tada vykot į Vroclavą ir tada tau sakau, Gediminai, Eurohupsai tau duoda prieš paskutinę, jums, jūsų komandai prieš paskutinę vietą visam turnyre ir klausiau, ar norit užtildyti kritikus ir kokie yra sezono tikslai ir tu man pasakėjai neprovokuok. Ką turėjo meni sakydamas neprovokuok, ar tai, kad nenori tu prisikalbėti, ar tai, kad tu nebejoji, kad paneigsi jų prognozės, tavo akivaizdu buvo? Aš manau, kad mačiau, kas yra per komandą pas mūsų rinkta, mačiau, kaip mes vienas prie kito greit pripratom, tai gal dėl to jautėsi tos, kad mes tikrai kažką nuveiksim ir didelio nuveiksim šį sezoną. Aišku, nenorėjau to, gal sezono pradžiai prisikalbėti ar dar kažkas, bet visi labai gerai matot ir tiek. 7 pergalės ir 5 pralaimėjimai Eurocup, jeigu neskaičiuotame Lokomotyvo 2 nesėkmių, kurios akivaizdu, kad kitą savaitę anuliuosis. Kaip pats aiškini tokią komandos sėkmę? Vis tiek biudžetas yra antras pagal mažumą berods, jeigu neklystu, ar bent jau prie dugno. Viršėt lūkesčius natūraliai, bet kur sėkmės paslaptis? Tai pirma, tai turbūt sėkmės paslaptis, tai būtų gal treneris, nes yra vienas geriausių trenerių, pas kuriuos teko žaisti. Nuo A iki Z tiesiog, kaip jis, nu aišku, nuo pirmo, kaip jis surinko komandą, kaip visi galvoja, kas čia per žaidėjai surinkti, bet aišku, visiems dabar kitaip atrodo, tai čia būtų pirmas. Visas antras būtų, kad mes labai greit vienas prie kito pripratom, labai greit susilipdėm kaip komanda, tai stengiamės ne tik salį būti kaip komanda, stengiamės ir aikštelės, ir pavakarieniauti nueiti, ir pasėdėti nueiti, tiesiog stengiamės lipdytis vienas kitą iki dabar, dar taip darom.
Trečias yra, kad labai kiekvienas už kiekvieną kovojam, ar vienas gauna traumą, kitas išeina, atidirba už jį, ar kitas gauna traumą, tiesiog yra svarbios varžybos, susileidžia vaistų ir tiesiog kaip kareiviai. Tai tokie va trys, manau, dideli aspektai. Išsiplėstęs Nenadu Čanaku, jis nėra pats charizmatiškiausias treneris LKL, konferencijos gal nėra tokios įdomios. Kuo jis toks geras, kuo jis toksai puikus strategas? Tai pirmiausias gal aspektas, kad jis yra labai protingas kaip treneris su savo mintim, su savo taktikom. Ir čia pirmoje vietoje, antroje vietoje jis yra kaip... Jis į žaidėją turi labai didelį respektą iš visos komandos. Vien dėl visokių tokių dalykų, kaip sakau, kad jis daugiau yra toks, kaip sako, netikras Balkanų treneris. Jis kaip treneris yra labai draugiškas, su juo gali ir atsisėsti, pasikalbėti, visada jisai tau ir patars, ir padės viskom, ne tik kad atėjęs į treniruotės, ten šauks ir sureguliuoti, ten padarys treniruotę ir išeis visą laiką ir pasiklaus, kaip sekasi, kaip šeimoms sekasi, tiesiog labai draugiškas ir toks šiltas žmogus yra. Ir visiems komandos nariams labai tinka ir sakau, belekas atsitinka, jis laik pasako, ateikit pas mane, kalbėkite, žiūrėkite, per sezoną ir su manim kalbėjo, sako, žinau, kad tu turėjai ir traumų, sako, bet pradėsim sportuoti ar žais, sako, tai pamatysi, kad esi pavargęs ar dar kažkas ar skauda, ateik pasakyk, tam duosim palsėti. Ir tiesiog su visais žaidėjai toks, tai tokie va dideli du aspektai pas yra, manau, ir dėl to žaidėjai labai gerbė tą ir taip atsiduoda visai komandai. Jisai mano kolega Rytį Višniauską iškvietė kavos ir padiskutuoti apie Jugoslavijos karą, nes čia visiems aktuali ta tematika yra. Ar karšta tema karas, ar jisai dalinasi įspūdžiais, kas buvo per Jugoslavijos karą, diskutuojate apie tos dalykus? Šiaip kom, su treneriu nediskutuojam tokiam temom, žinot, jisai vieną matęs, mes kitą matom, tai kažkaip nelabai liečia tų trenerių šitą temą. Gediminai, turėjo įvairių trenerių. Rytė žaidė 3 sezonus, ne, jei neklystu. Buvai jo. Pas Šešku buvai, aš nežinau, kas tavo strategai buvo, Bandirmai ir Venecijai. Ten pas mane, pas mus Rytė buvo, aš nežinau, ten 6 gal turbūt treneriai pasikeitė, nežinau, ten ir Adomaitis stojo, ir Gronskis stojo, ir paskiau šitas argentinietis atvažiavo, da, pamiršau jo pavardės. Nikola. Jo. Ir Šeškus buvo, ir Pačiesas buvo, netgi dar buvo, manau, tos keliom savaitėm pastatytas šitas, aš tik dabar jo pavardės neatsimenu, jis buvo trečias treneris, man atrodo, pirmais metais iš Kauno, kur... Jėsiulionis jo buvo, nu tai va, kiek jau 7 turbūt suskaičiavau, kiek jau ten buvo. O Bauermanas? Atsiprašau, dar Bauermanas dirkas buvo, ir po to dar Aco Petrovičius buvo. Jau 9, jeigu jau teisingai tai, suskaičiavau. Teko tiek praeiti, kad šis metus trenerių, nu. Ir Rytas išsiskirdavo šito dažnų trenerių keitimų, bet kalbant apie kitus strategus, ne tik Nenadą Čanaką, su kuo labiausiai dar patiko dirbti per karjerą, kas yra palikęs įspūdį? Tai Turkijoje, kai buvo irgi labai buvo šaunus treneris, tai buvo Saša Filipovskis, tai irgi Balkanų treneris iš Slovenijos. Ir toj pačioje Venecijoje, kur žaidžiau, jis iki dabar dar treniruoja ją, tai... Rafaelis. Tai Rafaelis, jo, tai gal Saša man, aišku, Saša Filipovskis buvo biškį griežtesnis, bet irgi labai, labai atviras, irgi šiltas žmogus, tai visą laiką galėdavo ir pasikalbėti ir nu, tas labai akomponuoja, manau, žaidėjom. Limpa tau Balkanų treneriai ir ta griežta ranka gal, kaip čia taip? Nu tik tai, žinai, limpa tie, kur nereikia ten lakstyti po 2-3 valandas per treniruotės, kad man patinka, kurie yra treneriai protingi, kur yra, žino, kiek yra varžybų per savaitę, žino, kada pasportuoti, žino, kaip ir komunikuoja su fizinio rengimo treneriais, su daktarais, apie žaidėjų sveikatą, apie atsigavimus, tai tas labai svarbu yra, kad treneris tą žinotų ir, žinau, elgtis ir taip, kad, nu, kad ko geriau būtų, kaip sakau, va, Nenadas tai visada jisai ir su žaidėjais pasikalba, ir su doktorais, ir su fizinio rengimo treneriais dėliojasi, kad tik žaidėjai būtų atsigavę, kada kaip sportuoti, kokiom valandom sportuoti, tai tas irgi labai daug dadeda.
Kaip ar pavyksta patiems neužsisvajoti, kai taip puikiai žaidžiate Europoje, ar pavyksta išlikti ant žemės? Natūralu, kad vis tiek apetitas turėtų kilti bevalgant ir varžovai liko jums tokie, kuris su kuriais galit kautis grupių etape, Andorą ir Turk Telekomas namuose, tada išvyko į Hamburgas nu, ir Paryžius, gal kiek sudėtingesnė išvyka laukia, bet pavyksta neskrajoti padebesiais ir neužsisvajoti? Manau, mes visiems parodėm, kad jie neteisūs nuo sezono pradžios, bet patys, manau, žinom, kas mes esam, kur mes esam ir, manau, tikrai nei vienas žaidėjas neskraido nei padebesiais, žinom savo tikslus, žinom, ko norim ir tiesiog einam link tikslo ir dirbam savo darbą. Kažkokių tikslų tolimų nėra atkrintamosiose varžybose. Akivaizdu, kad jūs jau būsite, vietą jau garantavote ir tenai vienas maršas lems kiekvieną etapą, atrodo palanki sistema tokiam klubui su mažesniu biudžetu ir gal mažesniais lūkesčiais drioksteliti. Nu, tas gal ir dasideda, tai va, gal dabar toks tikslas, aišku, kai aukščiau pabaigti turnyrį lentelį ir jeigu viskas gerai, tą gauti namų pranašumą, tai reiktų likti mažiausiai ketvirtiem. Tai būtų labai labai super, manau. Kaip galvoji, Gediminai, su pilnos sudėties Lietkabelį būtumėt padraskę Žalgirį KMT finale? Negaliu dabar atsakyti, žinot, čia kas būtų, jeigu būtų, žinai, tai nebuvo, aišku, pas mus nebuvo, buvo ir traumuoti, ir apsirgė visi, tai buvo, kaip buvo, žinai, tai kas būtų, negaliu pasakyti. Ar matant ryto dabartinę formą seilės netysta, galvojant apie LKL, galbūt jau tikslas yra ne bronza, tikslas finalas, patekti finalą? Tai čia, tai žinoma, tai čia turbūt visas komandas to svajoja, tai ne tik turbūt ir mes, ir kas ir mūsų yra, tas pas rytas turbūt galvoja irgi apie finalą, tai Žalgiris tai be abejo galvoja ten, žinai, o sakau, kai bus žaisim, stengsimės mūsų, sakau, tikslai yra aukščiausi, nes ir treneris apie tą pakalbą, nuo sezono pradžios jis jau mums tą kalą, ką jis galvoja, ką jis mato ir kol kas einam tikrai labai gerą linkmę. Nu, o sezoną gale matysim ant tų play-offų, prasidės play-offų, jau aišku, kitokios varžybos, tai daug dėvė, kad viskas būtų gerai. Aš atsimenu tą tokią brutalią nuotrauką, kaip Gediminas Orelikas išnešamas yra Venecijoje, berods iš rungtynių. Kaip pats prisimeni traumas? Ne Venecijoje, pataisysiu, ne Venecijoje, o Milane. Milane ir ten buvo visiška rungtynių pabaiga, ne? Trečio kelnio vidurys. Kaip pats prisiminėt epizodą, kas nutiko? Dažnai po to persukai į estelį galvoj apie šitą epizodą? Buvo, aišku, buvo, visko buvo, bet, žinai, ta psichologija susitvarkai, padedė viską už nugaros ir eini toliau gyvenimo keliu. Tai visiems žmonėms atsiranda ir problemų, ir bėdų, ir dar kažko, tai tiesiog nesustoji toj vietoj, eini po truputėlį, siekia savo tikslą, kurį jūs įbrėžė ir dirbi tas tom. Kas nutiko tenai, kas buvo per traumą, koja netaip pastatėjai, nusileidai netaip, primink man? Tiesiog bėgo greito, kažkaip prie būdos linijos biškį link trajekų, atsisukau kaudyt kamulį ant kairės kojos, žinai, ir nutrūko kelyje savasis raištis, toks yra savojų sausgyslė. Tai gan reta trauma krepšinėje. Nėra taip, kad per akimirką sugriuvo gyvenimas? Kai jau kalbas yra apie Fenerius, Žalgirius, visokie gandai. Nu, ta, žinai, tas, kai kol krenti ant žemės tą sekundę, žinai, spėjai pramastyti greitai, galvoji, kaip, kas ir kada. Tas tikrai buvo, tai, bet, sakau, daug dėvė, kad sunkiausiai gal buvo, sakau, susitvarkyti su galvo, o su galvo susitvarkius viskas po truputėlį stovi savo vėžės. Kiek laiko teko tvarkyti su galvo? Tai buvo įminėjęs man vienam interviu, kad tai visai užtruko. Su galva, tai ilgai tvarkiausi, su galva, apie kelis metus tvarkiausi, žinai, tai tas, o iki to pilnai, kad tas baimės išmesti visas, tai kartais netgi dabar dar tą baimę išlenda, žinai, kažkur veržėsi po krepšių, žiūri, kokie stovi du po 20, žinai, ir laukia ant tavo galvos šokti ir taip galvoji, gal įsimest tą kamuolį, žinai, bet jau retokai, jau nėra ko lyginti, kas buvo, kaip tik pradėjau, žinai, kur ten Šiauliuose pradėjau, ten kiekvienas prasiveržimas, žinai, galvoja, ar viskas bus gerai. Dabar jau to nebėra, dabar jau kūnas daug labiau sustiprėjęs, jau super viskas kol kas. Ir mes matom 100% Gedimino reliką jau?
Mat žiūrėsim, žinai, visą laiką yra kažkur, kur gali tobulėti, tai aš nesustosiu, žinai, ir toliau, ir čia Lietkabelį dirbsim, ateis ir vasarą, žinai, po tokių traumų turi ir vasarą, jau negali savęs atpalaiduoti, turi pastovi sportuoti, palaikyti ir žiūrėsim kitą metą, kur tas mano kūnas atsidur, žinai, kaip sakant, ir matysim, manau, kad yra dar kur tobulėti. Ir per tą laiką reabilitacijos tau buvo dvi skirtingos operacijos, ne? Ne, man buvo viena operacija padaryta šito kelio, paskui praėjo, kiek aš nesirinu, gal turbūt 10 mėnesių. Mes biškai pradėjom sportuoti ir man tą pačią koją skaudėjo vis dar. Tada padarė nuotrauką, sako, kad reikia peroperuoti, nes nesugijo raištis visai. Tada peroperuojant sudėjo metalus į koją, tada reikėjo vėl likti 4 mėnesius palaukti, tada vėl atėjo, vėl prapjovė tą koją, kad reikėtų metalus ištraukti. Tada dar keletą mėnesių, kol sugijo viskas, ne, tada pradėjom judėti. Ar tiesa, kad reabilitacija nebuvo atliekama gerai, čia tų spekuliacijų yra daug, ar grįžtant laiko atgal, sutinki, kad galėjai prisižiūrėti geriau, grįžti daug greičiau, iš asmeninės pusės padarėjai viską, kad būtų geriau? Jeigu atvirai, tai aš anksčiau negalėjau grįžti niekaip. Čia, žinai, čia gal žmonės spręsti, kurie nežino, žinai, čia duotum kažkam, tai tokias traumas, tiek operacijų, žinai, tai čia ne dėl to, kad nesugijo, tiesiog tu nieko nepadarysi, jeigu tu ateini pas daktarį, tau padaro nuotrauką ir pasako, kad tiesiog tavo raištis nesugijo, nu jisai tiesiog nesuaugo. Tai tada pakeitė taktiką daktaras, tada sudėjo metalus aplink visą raištį, tada jisai pilnai suaugos, pasisurandėjo, įsitraukėm tos metalus ir pradėjom sportuoti. Prieš traumą buvo daug įvairiausių gandų, pats apie juos girdėjai, tos Fenerius, Žalgirius, gal net pokalbiai buvo jau vykdomi? Girdėjau kažkokius pokalbius, žinai, bet aš buvau Turkijoje, aš žinau, kad Fenerbahčė, aš žinau, ką jie ten siūlo vietoj manęs, bet aišku, mano klubas negalėjo manęs paleisti niekaip, nes nebuvo jokios išpirkos pirmiausiai, o patys vieno pagrindinio žaidėjo tikrai nepaleis, nes mes rodėm stebuklingus Turkijos rezultatus ir laimėjom ir Turkijos taurę, laimėjom, išėjom ir čempionų lygos finalą, play-offai, visą kitą, tai žinai, nemanau, ką jie būtų norėję paleisti ar būtų iš viso paleidę. Ką jie siūlė? Galėjau atskleisti tiek praėjo metų, aš nežinojau tų tikslių ten pinigų, nežinojau tų tikslių, nieks man ten nieko nesakė. Tiesiog žinojau, kad ten norėjo jie ten atiduoti vieną kažkokį Turkijos ketvirtas numeris, ten ar Bakčiai žaidė, aš dabar neatsimenu, jis ten irgi rinktiniai žaidžia. Tai norėjo jį atiduoti, jų algą mokėti ir mane pasimti. Aš tik kažką tokio girdėjau, aš negaliu nei pateikti, nei paneigti, čia irgi buvo tik girdėta ir viskas. Kur tau smagiau buvo, Italijoje ar Turkijoje žaisti? Turkijoje. Kodėl? Žinau, gal ką panašesnis labiau turką, jokauju. Ne, tiesiog labai gera komanda buvo irgi, sakau, buvo surinkti ir tie patys amerikiečiai, kurie visi žinom, kokių jų būna atvažiavusių. Pas mus buvo du amerikiečiai, du slovėnai, lenkas ir aš, jau daugiau 6 turkai jauni buvo. Tai būdavo irgi labai super komanda, mes irgi labai greit su vienu su kitu prilipom viens prie kito. Tai aišku, ir treneriai buvo tas didelis indėlis, tai būdavo ir aikšteliai kartu visi, ir žaikštelės stengdamos šeimom, kas be šeimų irgi išeiti ir praseiti kažkur, pasėdėti kaviniai. Tiesiog tai ir ta pati galyga man labai tiko, nes italų tas krepšinis toks labiau bėgti, reikia bėgimėti, nu žinok, kaip ispanai va tokie irgi ten daugiau bėgimo yra, o Turkija daugiau yra ant fiziškumo bent būdavo. Daugiau tie didesni ir penkti ir ketvirti didesni, tai gal man tas labiau tiko. Aš nieko nežinau apie Bandirmos miestą, kaip tavo jisai, ką gali apie jį papasakot? Nu kad, miestelis ten toks prie jūros. Aišku, ten per to miestelę, ta jūra ten daugiau toks kaip uostas yra. Mažas ten tas miestelis, man nesinu, kaip ten tų gyventojų gyvena 120 gal tūkstančių, 130, tai toks nedidelis miestelis, bet toks daugiau europietiškas, tai tas irgi tiko, nes ten kitur nuskrisdavo ten į kitą pusę, ten kur Trabzonas yra, ar ten Gaziantepas, tai ten jau
jau daugiau visi tie musulmonai, ten jau tos moteris visos apsirengusios savo tais, aš nežinau kaip jie vadinasi, lietuviškai, kur tik akis matosi. Tai ten jau biškai kitaip žiūri, aš nekėjau, mes mano kambariukas ir kai buvom, tai buvo Damienas Kūligas, tai jisai žaidė kaip tik Trabzone, tai sakė irgi, ten jau su žmona išeidavo kažkur ten šiltą karštą, ten žmonas su šortais eina, tai ten jau žinai, skersi žiūri, skersi tos moteris žiūri, tai ten daugiau toks, o pas mus miestelį jau visko būdavo ten toks jau. Nuo to Istambulo sukeltų būdavo gal 2,5 valandas ar 2, tai toks daugiau prie europietiškų buvo. Miestas labiau gal Venecija lypo tau pagal virtuvę, pagal klimatą, pagal šiaip ką gali pamatyti ir ką nuveikti. Pagal klimatą, jo, virtuvė, aišku, italų, tai visiems patinka. O mes ten mat irgi pačiam negyvenom, pačiam tam pačioj toje Venecijoje, mes ten 5 km šalia, nu ten šalia toks Mestre miestelis yra irgi apie 150 gal gyventojų, 150 tūkstančių gyventojų, ten aišku, sėdė mašiną, ten 4 minutės ir tu Venecijose. Tai jo, aišku, buvo smagu, tai buvo pirmas toks apsilankymas Venecijoje, tai jo, bet ten vis tiek nuvažiavai 1, 2, 3 kartus ir ten daugiau nebevažiuoji tą Veneciją, pamatėjai viską ir viskas. Tai toks jausmas, kad draugą Belgrade susiradai ir po vienų rungtynių su juo pasišneki ir su kitų pasišneki, apsikeitėt gal numeriukai su Želko, susirašot ir dažniau? Ne, kol kas dar ne, gal į ateitį. Ką sakė jisai po pirmo mačo, ką kalbėjot po antro? Tai po pirmo nieko, jis tiesiog pasveikino su geru žaidimu, sako, taip ir toliau būk sveikas ir žais kaip žaidė, žinai. O po antro nieko nekalbėjom, mes visai, jis kažkaip gal turbūt labai piktas jau buvo, kad ten po tų varžybų, kad išėjo iš karto. Jau piktokas. Malonu tikriausiai sulaukti pripažinimo su geriausia visų laikų Europos treneriu. Nu, manau, čia kiekvienam būtų, aišku, malonu, kai prieinat pats treneris ir gerų žodžių tave paminė. Tai čia, manau, kiekvienam žaidėjui toks būtų stimulas ir nu, super, manau, tikrai čia. Savo kiekvienam žaidėjui toks dalykas yra įsimintinas ir kažkiek paglostinti širdį. 5 trajakai vienam mačia prieš Partizaną, 4 prie kitam mačia. Ar tai yra, kad tiesiog paranki komanda, ar tai yra, kad tu turi daugiau ugnelės ir noro kažką tenai įrodyti? Tai ne, manau tiesiog, kad aš kiekvienas varžybas stengiuosi, nesvarbu, ar žaisi prieš Partizaną, ar žaisi prieš Neptūną, kažką čia Lietuvoje, tai visada stengiasi atiduoti visą save ir vienos dienos būna geresnės, kitos blogesnės. Aš paminėjau tą Fenerbahčę, Žalgirį, gal yra kažkokių dar buvę kalbų, gandų, kurie nepasiekė, manau, su žiniasklaidos, ką esi pats girdėjęs apie susidomėjimą? Esu girdėjęs, kad kol buvau Italijoje prieš traumą, bent jau girdėjau, kad vienas Rusijos klubas, neatskleisiu gal taip, kad nes patos galvos, kad gal suklydęs būsi, bet buvo vienas labai susidomėjęs klubas, kuris liktai kalbėjo su agentu mano, kad apie išpirką, jei ne, tai kitais metais. Klubas, kuris dabar žaidė Eurolygoje šį sezoną? Ne, jis Eurocup'e žaidė. Tai vienas toks yra, tai dabar žinosi, kad jis. ir jis yra turėjęs keletą lietuvių, tai nenostabu, kad dairosi lietuvius krepšininkus. Tai aš tokį girdėjau irgi. Tai, iki traumas tavo karjera ėjo į viršų, buvo gal kokių pasiūlymų, kuriuos gailiesi atmetęs? Ar visi pasiūlymus, kuriuos priėmėjai tavo akim buvo, jie buvo teisingi? Čia kalbant, kaip ir į rytą persikėlėjai, kaip į Turkiją išvyką, kaip į Italiją? Tai manau, kad viskas buvo kaip ir turėjo būti, viskas buvo gerai, gal ten truputį prieš rytą, gal ten buvo iš Ispanijos, kiek aš atsimenu, čia tiek metų praėjo iš Ispanijos buvo, bet ten kažkaip esu agentus, ten man papasakė, kad ten nelabai, bet ten kaip ir gerai buvo, bet tas ir rytą nuėjimo, žinai, 3 metai buvo kontraktas, tai gerai buvo, tik žinai, nežinojo, nieks nežinos, kad ten tiek trenerių pakeisim, ten žinai, tas vidus toks blogas bus. O daugiau Turkija, Italija, tai viskas, visi geri pasirinkimai buvo. O kas blogas vidus, tai kas vyksta? Kokie trikdžiai yra? Visi tie trenerių keitimai, visi žinom ir Vainauską, ir Gedvydą, ten jisai buvo generalinis. Tai ten keitėsi ir valdžios, keitėsi ir treneriai, tai
Tai sakau, sunku buvo adaptuotis ir prie vieno trenerio, tai prie kito, tai vėl ateina ta pralošė varžybos, tai ateina tas, vėl tai ateina tas. Nu, toks labai didelis, manau, labai labai didelis spaudimas buvo žaidėjams, gal tas įtakojo tokius nekokius rezultatus. Stabilumo trūkumas, o spaudimas tai ką ateina paaiškinti maždaug, kiek tai svarbu yra, ar net paaiškinti, kaip reikia žaisti. Nu, būdavo visokių, būdavo, kad net Vainausko žmona ateidavo, aiškindavo. Iliminatą, liuminatą. Tai būdavo viską, aš atsimenu jo, atsimenu žaidimą, rodus Europos taurėje žaidimą, kai dar Šeškus buvo. Ir mes ten labai gerai prieš Šeškus atrodydavo, mes tik Žalgiriui gal buvom pralošę ir mes atrodo išėjom į top 16 euro kapę, kaip žaidėm su Manvitu Vilniui, neatsimenat? Mhm. Ir tada mes... Man atrodo, kad su, ne, gal, nes, gal, ai, ne, gal prieš išėjimą į top 16, top 16 gal su Banvitu žaidėm. Aš nepamenu Banvitą Vilniuje. Irgi atėjo nulubinę, sako, Šeškus atleistas, visi žiūrim kaip, suprast, kaip. Tai tokie, žinai, vėl tik išeini kažkur į kitą etapą, atleidžia trenerį, vėl atvažiuoja kitas, vėl prisitaikia prie kito, tai sunku taip. Atleistas, bet ne visiškai. Tad nebūna tribūnas, lygias kaip konsultantas, kaip asistentas Nikolas. Jo, ten buvo irgi topas. Neatleistas, bet nu jo, konsultantas. Buvo šitą pamiršęs, gerai, kad priminė. Ir jisai būdavo visą laiką šalia. Kaip komanda reaguoja į tokią situaciją? Labai neįprastas dalykas. Nu, sakau, taip reaguoja. Nu, taip reaguoja. Nu, kas buvo, kodėl buvo. Vėl taikysi prie tuos, žiūri, kaip ir jis ten yra, kaip ir vėl, nu, tai va tas va ir gaudavosi. Iš šalia buvo kiekviena komanda Virgis toliau? Ar retai pasirodydavo? Sakau, jis ten kažkaip įdomiai, tai pradžiai būdavo treniruotėse, po to liktai sėdėdavo šalia kažkur ten ar viršuje. Aš sakau, aš šito net, kažkai man sakau, tu priminėjai, aš net nebeatsimenu šito dalyko. Keistokį dalyką, bet šiaip atrodo, kad su Virgiu Šeškum tavo ryšys turėtų būti pakankamai išskirtinis, nes tu pasi ir Vilniui, ir Prienuose labai gerai žaidėjai, tai jis kažkokia įtaka tavo karjerai negali sakyti, kad neturėjo, tu MVP tapo LKL. Tai tikrai turėjo, man aš myliu Virgį, gerbiu ir mes, kada susitinkam ir pakalbam, sakau, ne, kažkada čia dabar, kai grįžau į Lietuvą, pirmas varžybas buvo prieš Jonavą. Tai prie atsako, nu, tai orki klausyk, tai kaip man tas, kur tas kvietimas tavo vestuvė, sako, kur buvo vasara. Tai net pasimečiau, iš tikrųjų galvoju, nu jo, čia paslydau, sako. Sakau, nepykit, treneri, nepykit į krikštynas. Esi lašinių pirkęs iš ar kokio kumpelio iš Virgio, nes čia yra buvę legendų įvairių. Mes visko esam Prienuose pirkę, bet ko tik nesame ten pirkę, tai tiek metų, iš ten, žinai, 3 metus buvau, tai ten, sakau, ko tik mes nesam tose Prienuose pirkę. Neoficialus Prienų meras Virginijus Šeškus. Jo, nu, bet numatai, ką dabar galim pasakyti, šie Virgis iš Prienų ir pažiūrėkti, Prienai ten vos nebankroto vienais metais, skolose dabar irgi tokie, nu, perėmė, tos agentūras, kas čia perėmė. Tai gali sakyti, nu, kaip yra komanda, bet atsiminkim, kokios komandos būdavo, kol Virgis būdavo. Tavęs nebuvo, kai jie laimėjo LKF taurę, ne? Tu jau buvai ryte. Tu pralaimėjai gal per iš Prienus. Tai jie nukalė Žalgirį, tada mus nukalė. Skaudas buvo antausis. Jo, tada jo. Panevežyje vyko tos rungtynės. Jo, atsimenu, jie laimėjo tada, jie prieš mumis finale, nes jie Žalgirį, pusfinalį prie Žalgirį laimėjo ir prieš mus finale. Aš dabar įsijunkęs esu tavo Prienų MVP sezono sudėti. Visai gera hebrytė, ne? Milaknis buvo, Kadžiulis buvo, Janavičius, Vene, Arminas Urbutis. Ir man vis laikai iš šono atrodo, kad Prienai yra tokia truputėlė daugiau negu komanda. Nėra kažko tokio special aplink buvimą Prienuose, kad, nežinau, gal kasdien į pirtį keliaudavot, daugiau kartu būdavot. Ne. Tai tas būdavo gyvendavom ten visi toj karališko rezidencijoje, jeigu žinot, kur yra. Birštone. Tai, jo, nu, ten tarp Birštono ir tarp Prienų toks skaitosi visi ten. Tai vis tiek visi šalia, tai ar išeiti pasivaikščiai, ten būdavo ir kur ten ir mesos įsikėp, žinai, išeidom, ten, tai tas pas restoranas, baseinai, žinai, tai ir taip ten buvo, tai tokie žmonės, kurie buvo kažkiek, imkim, tas pats Milas, tas pats Simas, Vienė, jie buvo visi Žalgirio sistemoje, tas pats, kas dar buvo ir prieš tai kiti metai, ar aš ne, ar tais metais dar buvo
ir buvo ir Adas Juškevičius, mano rodas, ir šitas, ir Žygis mano dar priklausė Žalgiriui. Lipkevičius. Jo, ten buvo, Lipkė buvo, paskui tas pats, tai toks dar, Butkevičius, jeigu tokį atsimenat. Povilas Butkevičius, taip. Jo, tai dar visi buvo Žalgirio sistemai, kurie tai va tokie buvo žaidėjai surinkti, kurie dar norėjo įrodyti, ko yra verti. Ir manau, tas irgi labai dasidėjo tai prie visų tų laimėjimų prienuose. O pats turėjai kada variantą pakliūti į Žalgirio sistemą? Kaip ir tu atsakai kažkada ten, ar aš po Turkijos kažką girdėjau, bet taip ir tik girdėjau kažką, kažko konkretaus, tai tikrai nežinau ir neteko kažkaip taip rimtai žinoti. O kai buvai jaunas, kai buvai paauglys? Ne, neteko, nei kaip jaunas buvau, neteko tikrai. Tu šiaip visai vėlokai atsiskleidai, ne? Tu žaisdavai už jaunimo rinktinės, aš visai nepamenu šitą. Būdavai kviečiamas? Aš visas rinktinės žaidžiau, už 16, tada už 17 mūsų nebuvo čempionato, tada mane paėmė už 18-mečius, kai dar buvo treneris Gronskis ir Krukis, kur visi buvo Adas Vycka, Čepukaitis, Janavičius, viskas, nu visi. Ai, aš tam 9 kartą. Jo, tada 18 aš nežaidžiu ir 19, 20, 19 mano pasaulio čempionatas buvo, mes keliavom į Zelandiją ir 20. Sibet, lošimo automatai. Sibet, lažybos. Sibet, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Aš ruošdamasis interviu pakalbinau porą žmonių, kurie tave žino geriau už mane. Ir jie man abu tą patį pasakė, kad jeigu ne traumos, jeigu maksimalus profesionalus požiūris, tai būtų Gediminas buvęs tikrai Eurolygos ir rinktinės žaidėjas ir čia tikrai būtų kalba sukosi apie Grigonio tipo kontraktus, kalbam apie milijoninius tos kontraktus. Ar tu pats niekad nepagalvoji tas what if, jeigu būčiau pasišventęs tik krepšiniui, kas būtų gavęs? Tai žinai, čia tas, jeigu būtų, aš kaip sakau, man sakau, aš taip, žinai, kaip sakant, taip sudėliojo Dievas gyvenimą tavo, kad kažkas nutiko, kažkas ne taip. Svarbiausia, kaip sakiau pradžioje, kad nu, nesustotus ties tuo momentu, kur tau kažkas atsitika ir tu pradėsi galvoti, va, aš jau čia galėjau, man jau čia tas, čia pinigai, čia jau kiti kontraktai. Tada tu ten ir sustosi kartu savo galvojimui. Tai va, tą reikėjo, tą išmečiau ir tiesiog, sakau, pabiškį viskas į priekį, dar taip jau nebe tas jaunas amžius, bet dar yra 3-4 metai, jeigu viskas gerai, tai dar tikrai, manau, galėsiu gan aukštam lygį pažaisti, o aišku, būtų kitaip gal buvo, bet nebesureikšminu, gal sakau, anksčiau dar sureikšminu, dabar nebesureikšminu to. Nėra prasmės apsikrauti tokiais dalykais, nieko iš to. Jo, tai aišku, kol ten tie pirmi metai, kol sunkiausi, kol tos operacijas, ten tos lovos gulėjimai, visokie režimai, tai tas va sunkiausi, tada tu, žinai, kai ten man liepė pradžiai, 3 mėnesius turėjau gulėti lovoj visai niekur, nevaikščiot nieko, tai va tie buvo 3 mėnesiai, žinai, kai tu guli ir būni su savim ir visas mintis eina į galvą, tai va tos tokios buvo sunkiausias, bet to biškai lengvėjo ir pradėjom judėti toliau. Tai va, man sako, kad Gediminas buvo vienoks iki traumas, kitoks dabar grįžo po traumas ir man iš šono atrodo, kad atėjo, sutinkė, kad atėjo branda ir krepšinėje, ir asmeniniam gyvenime. Ar aš klystu iš šono? Be abejo, nes aš tai sutinku su tuo tikrai. Daug, žinai, dabar, kai, sakau, tiek laiko praėjo, tie visi, sakau, tie 3 metai, beveik irgi, skaitykim, tiek apmąstymo, tiek viską, tai, aišku, susidėlioji, kur darai klaidas, ne tik krepšinį ir gyvenime, kokias klaidas darai, tai, bet svarbiausia, iš klaidų reikia mokytis ir jų nebekartoti, tai kol kas viskas sekasi gerai, šeimą kuriam, gyvenam, viskas gerai, svarbu dabar prižiūrėti sveikatas, prižiūrėti žmoną, vaikus ir viskas eina į priekį gerai linkme. Aš esu girdėjęs daug įvairių gandų, man net sunku atsijoti ir galbūt neįmanoma atsijoti, kur teisybė, kur melas, bet vis tiek praeitie buvo įvairių audrų, ne, tavo gyvenime. Ir kas buvo ne taip, kaip tu apibrėžtum, kur būdavo problemos? Kaip nors kitaip paklausti, nes nelabai svandu, kurią temą man dabar į tavo gyvenimo, kaip šiandien.
Va čia gal per vidurį kažkur, ne, kad profesionalumo trūkumas, kame jis atsispindi. Atsispindėdavo anksčiau, ar treniruotės skipindavai, ar mitybos neprisižiūrėdavai, ar kažkoks pašėlės gyvenimas už aikštelės ribų, aš nežinau net. Tai visokių būdavo dalykų, žinai, ir tuo yra, nu, po truputėlį, žinai, su treniruotėm, tai viskas gerai, ten, nu, tas... Žinai, sunku pasakyti, žinai, gal tas buvo pradžiai toks, kaip, žinai, gyvendavai Šiauliuose, žinai, iki pat vaikystės, ten žaidėjai pradžiai nacionalinį kampą Kruojai, paskui išvažiavai į Prienus, kur maži miestelį, ir buvom 3 metus tave iš kaimo įmeta į miestą, žinai. Nu, tai pirmi metai tokie, o, miestą, žinai, tai čia, nu, tai čia padaryti, tai tas, tai tą patį kazino kartais, žinai, nu, tas gal biškai daug davės, tą tokią klaidą išimčiau tikrai. O daugiau nežinau, gal manau, dar reikėtų biškai buvo daugiau prižiūrėti visą fizinę formą, gal tas, bet žinai, kol tu ten 20 keli metai, man viskas gerai, žaidžiu gerai, nieko neskauda. Tai paskilo kažkas išlenda, tai gal tokie va būtų ekspertai. Aš va buvo tarp buvau pasižymėjęs, aš taip ir pagalvojau, kad kai Šiauliu per Prienus iššokė į Vilnių, kai tavo atlyginimas ten patrigubėja, galbūt sudėtinga yra susitvarkyti ir su pinigais, ir su tuo, kad jau kaip ir kaimietis į Beverly Hills atvažiavo, nes ką veikti yra daug. Nu, panašiai, žinai, nes aš atvažiavau pirmais metais, jau atsiminkim, kokie žaidėjai ryte žaidė. Visi Darius Songaila, Gecevičius, Eibutis, Omar Kukas, tas pats Palacios, žinai, ir tu ten jau ateini ir visi, žinai, vis tiek jau visi žaidė, uždirbė, ten apsirengė kitaip, jau, žinai, na jau tu jau iš H&M'o perinė jau į firminius rūbų, žinai, jau nebe tas, jau šukuosina reikia pakeisti, jau kaimietis, žinai, tai koks tepas, va, žinai, da kokį namio, kada kažką padrožė, biškį, o jau vėlai ne. Mėgsta, stepas tokius mėgsta. Automobilį stepas, įsigyti ne. Kokį nors. Nu jo, viskas taip, žinai, va, taip gal nu tas toks, žinai, nu, žinai, jaunas buvai, žinai, tai išsakau, iš klaidų pasimokyti vis laik reikia. Svarbu jas išmokti. Gauni tokius atlyginimus, eina šitaip jau, leidi visas pusės, darai ką nori. Ant ko aš švaistydavau tas pinigus? Tai tiesiog, nes ne kad švaistydavai, tiesiog, tai reikia to, tai čia jau gal ir naujų batų reikia, jau čia batų 100 eurų gal ir nebetinka, žiūrėk, o čia 400 eurų jau reikia, žinai. Tai jau kokį telefoną reikia, žinai, gal čia kokią mašiną pažiūrėti reikia, nu, tai kažkur eini. Atsiprašau, kažkur eini ten, žinai, ar parduotuvės, ar ten vakarieniauti, jau eini į restoraną, kur, žinai, steikas po 50 eurų, žinai. Visko buvo, žinai, aišku, dabar to nedaryčiau, jeigu atsukčiau laiką atgal, bet, nu, sakau, to laiko neatsuksiu atgal, tai... Olig life. Šiaip, sako, kad atlyginimas buvo tavo visai geras ir Prienuose, ne? Mane visai nustebino, besirašant interviu, kad Prienai turėjo pinigų tais laikais, kai tu žaidėjai. Nu, priklauso, kiek tau sakė, aš gal dirbdavau, nežinau. Man sakė, kad buvo lytais, tai 6 ženklė suma už sezoną. Kuk, tai čia tave labai kažkas stipriai apgavo. Man sakė, kad 100 štukų lytų per sezoną buvo Prienas ir aš galvoju, negi čia tokie pinigai. Ai, tada neapgavo. Aš biškį sumaišiau, galiu... Pagalvoju, kad milijonas, ar ne, 6-0. Jo, aš galvoju, kur, nu, aš suvalau 6 ženklę, galvoju, gal 6-0 kažkaip. Ne, jo, aš uždirbdavau, aš paskutiniais metais uždirbdavau, jeigu neklystų, 12 tūkstančių litų. Per mėnesį. Jo, tai 120, tai bet tai, bet tai dabar paverski eurais, kas 3,5 tūkstančiai tik būtų. Nu jo, bet tai Prienai turėjo pinigų, Virgis ten daug pritraukdavo pinigėlį. Tai, Virgis pritraukdavo, tas pats Rūdupisgi buvo, mes dar būdam į Rūdupis, tai Rūdupis ten pagrindė būdavo, ten Naglis direktorius toks būdavo, tai jie ten, aišku, tas ir pats Aurimas Bartuška irgi traukdavo, aišku, Virgis ten pagrindinis, kurios traukdavo visus tos remėjus. Tai, bet čia gal koks trečias klubas pagal biudžetą LKL gaudosi, ne, po ryto ir Žalgirio tuo metu? Nu, kažkas, manau, kažkas į tą pusę, manau, nes, nu, tikrai, tai te patys iš Žalgirio, kur buvo paskolinti, tai manau, kad tikrai Prienai jie mokėjo, ne Žalgiris, aš bent jau taip galvoju. Ai. Nu, iš tos pusės, bent jau pusę atlyginimo, tai tikrai Žalgiris turėjo dengti, nu, gal net ir vis. Nu, gal pusę dengia, bet vis tiek, nu, tu žinai, ten vis tiek tai pas jaunimas pasirasęs Žalgirio, ten irgi uždirba 10-12, jeigu nedar daugiau, žinai, tų litų. Tai vis tiek reikėdavo dengti, būdavo ir kiti žaidėjai, kurie mokėdavo gan daug pinigų.
Bet vis tiek, Virgis, ką jisai surinko ten tuos rėmėjus, viską susirado, susirinko žaidėjus, kurie jam reikėjo. Ir ką mes 2 metus iš eilės trečioje vietoje baigėm ir tik tais mes paskutiniais metais Neptūnai liktai pralošėm dėl trečios vietos ten. Jo, jo. Tai žinai, tas irgi tokį pliusą duoda. Šiaip tai pabrėžė visi tavo gerą krepšinio supratimą, situacijų skaitimą. Kaip ir pats minėjai, nėra atletiškiausias žaidėjas, galbūt nėra pas geriausiai besignantis žaidėjas, bet visą laiką gerai užsiema poziciją, skaito gravį abiejose aikštės pusės. Ir aš galvoju, galbūt krepšinis yra tai, ką tu norėsi veikti ir po karjeros. Sakyt, 3-4 metai lygo gal aukščiausiam lygio, ką po to? Na, po to žiūrėsim, aišku, kažkoks jau, žinai, anksčiau net negalvodavau kažkaip paskutinius metus ar du, toks jau pradėjau galvoti, daugiau domėtis, kaip ir visai norėčiau pažbandyti save ir to pačiu treneriu gal netgi, ar dar pradžiai asistentų, tai manau, dar pasakau, turiu keletą metų, vis tiek nuspręsiu viską, bet jeigu viskas gerai, tas noras nedings ir tai manau, pabandysiu kažkur, gal tose pačiose Šiauliuose ir pradėti antrų trenerių, nes jie kaip vis tiek, ką Šiauliai, jie turi Antaną dabar, bet vis tiek tai jau... Amžinai bus Antanas. Antanas bus amžinai. Kaip ir tu Šiauliečių, žinai, nėra per daugiausiai tose Šiauliuose, dabar iš tarp pasižiūrėjusi Šiaulių komanda yra žaidžiantis vienas Šiaulietis ir treneris Šiaulietis vienas. Tai du žaidėjai, tai yra du žmonės, tai yra nu mažai kaip Šiauliam. Tai palauko, tai Paulikėnas su Gedraičiu, jie ne Šiauliečiai? Nu, imkim, jie daug metų yra, bet visi žino, kad Vaidas yra iš Biržų. A, iš Biržų, jisai žinau. O kiek žinau, Robertas yra iš Tauragės, kiek esame su Roku kalbėję, liktai kaip žaidėm kartu, tai ir iš Tauragės. Aišku, irgi jau tiek metų Šiauliuose gali irgi sakyti taip, bet ir Vaidas, ir Robis, man atrodo, buvo jau Šiauliuose pirmi treneriai, tai... Kiek matėm, nelabai turbūt visai valdžiai tiko turiu, tai turbūt jau tai jiems sunkiau bus į tą pirmą įeiti. O, sakau, paskui jau žiūrėsim, aišku, dabar, sakau, tas noras yra, daugiau jau domėsi, daugiau žiūrinėjau viską. Tas pačias varžybas, kai žiūri, biškiai daugiau analizuoju, negu anksčiau žiūri, kad tik matyt gražias varžybas, dabar biškiai kitaip, tai gal dar tais metais dar kitaip pasikeis viskas. Manai, kad klubuose turėtų būti gimtoje miesto žmonių, čia iš patriotiškumo pusės, kodėl taip galvoji? Tiesiog aš manau, tai kiekviena komanda, manau, pagrindinis rėmėjas tai yra savivaldybės, tai vis tiek savivaldybės, manau, jiem aktualu, kad tas pačias iš sporto mokyklų kažkurie ateitų žaidėjai kaip, nu, aš nežinau, man tai atrodo, kad vis tiek, nu, svarbu turėti savo žaidėją, kurį tu nori kelti viršų, kad tavo miesto žaidėjas, tavo sporto mokykloje augęs, nu, bent jau mano tokia nuomonė yra. Tu patriotiškai nuskambėjai man, aš vat, nežinau tavo to ryšio su Šiauliais. Savęs neįsivaizduoji po gyvenimo gyvenant kažkur užsienyje, tu Šiauliuose galvoji bazuotis. Nu, mes kalbėjom su žmona, visokių variantų turėjom, žinai, dabar dar kol kas nėra taip, kad, žinai, nusprendę esam Šiauliuose, būt, nu, mes kaip tos visos reabilitacijos buvo, beig 2 metus Kaune pragyvenom, tai Kaunas labai patiko, iš tikrųjų super. Tai tokio dar nėra kas, bet šiaip jeigu... Taip galvojant, tai aišku, vis tiek krypsta link Šiauliai, tai yra vis tiek ir mano, ir žmonos tėvai, draugai visi tenais yra, tai aišku, dar čia sakau, negaliu nuspręsti, dar bus visko matyti ir dar turim laiko biškai apsispręsti, kur apsistoti. Nelaukia Kazio Maksvyčio skambučio. Ketvirtoj pozicijoje visai yra tokia kaip ir ne tai, kad skilė, bet yra panašaus pajėgumo keletą krepšininkų pretenduojančių į tą vietą. Tu, Olisevičius, Eimantas Bendžius, visai yra šansų, kaip pats manai, kiek noro yra ir kaip vertini galimybės. Tai žaistų žinkinė visą laiką didelis noras yra, o čia jau treneris nuspręs, ar jam reikia manęs, ar jam reikia to, čia jau tik trenerio sprendimus viską įtakosiu. Esat bendravę kada su Kaziu Maksvyčiu apskritai? Man atrodo, kad mes tik, nu mes viens kitą žinom, tai čia tik gal vaikystėj, nes mes sporto mokyklos jisai dirbdavo už Aisčius, man atrodo. Tai visą laiką jis ir kaip tik mano metus jisai treniruodavo, tai tas varžybos visas, tai pakalbėdavom kažkada. Bet taip, kad asmeniškai bendrauti dar neteko taip su juo. Tai va, Gediminai, visiška pabaiga šiaip. Lygusios karjeros svajonės, kaip galvoju, ką čia pavyks dar nuveikti, sakė, lygo 3-4 metai, galbūt tam aukščiausiam lygi. Kitą sezoną matysim tave Europos taurėgi, dar ar mirusi svajonė Eurolygos yra?
Matysim, žiūrėsim, sakau, čia dabar reikia sulaukti, žinai, reikia vasarą sulaukti, reikia pirmiausiai siekti tų tikslų, kokie yra užbriežti šį sezoną. Kitas yra, reikia žiūrėti sveikatą, prižiūrėti, kad viskas be traumų, kad viskas gerai būtų. Ir matysim, o vasarą daugiau nuspręsim, žinai, vis tiek kažkokių pasiūlymų, manau, bus. Ir matysim, kur keliai palengs keliai, kur. Gediminas Žemelis Rimantu Kaukėnu dar neskambino, aš įsivaizduoju, kad tu būsi sąraše, bet kokiu atveju. Ar nežinau, dar kol kas neskambino, aš tada kol kas neaišku, kur kaip čia jie, čia aš pasijokiam kažkur, matau ten, aš skaičiau kažkur, kad sako, parduokit žymelį rytą, žinai, tai. Čia tikriausiai nebeįmanoma, manau, čia kalba sukas ir Kėdainiai paneigė, tai čia tikriausiai tarp Prienų ir Alytaus dabar jie, nes jie nori žaisti tarptautiniam turnyre, jeigu kursi nuo nulio, tu neturėsi nei salės, nes bus rekonstruojama arena, negalėsi tarptautiniam turnyre žaisti, lieka Alytus arba Prienai tokiu atveju. Nu, kažką iš tų gal ir kad aišku, nu, kažkur nori pradėti, nu, gal sakau, manau, pliusas, aišku, kad padaugės komandų, bus geresnės sąlygos vis tiek. Žinom, Žeimelį, tai kitiems žaidėjams gal atsiras tos daugiau galimybės. Tai palauk, o Žeimelis nebūdavo vienas remėjų Prienuose, kai tu žaisdavai, ar jis atėjo po tavęs? Nebūdavo, aš kai būdavo, tai žinok, ten pagrindė būdavo, tai Rūdupis būdavo, ten pagrindinis, o daugiau aš nežinau, ten jau Virgis buvo pritraukęs kitus, kas ten būdavo, ten jau. Kaip manai, ko trūksta jums, kad sirgaliai pradėtų eiti gausiau? Žaidžiat puikų krepšinį, sirgaliai eina vangiai. Kur problema? Sunku atsakyti, žinai, tokius klausimus, nes, nu, tu kaip ir atrodo, kad kaip visa komanda, aš visa komanda darom viską, kad tik jisai eitų pergalės į Panevėžį ir atvažiuoja tokios komandas ir nugalim tokios komandas ir tikrai, manau, demonstruojam gerą krepšinį, kurį malonu žiūrėti, tai čia iš mūsų to, daugiau aš, nu, sunku kažką pasakyti, gal daugiau bandyti kažkokie su medijos darbais dirbti, su komunikacijom kažką, tai nes, nu, ar tuos plakatus kabinti, nes aš girdėjau gandų, kad vieni nežino, kiek biletai kainuoja, kiti nežino, kada vyksta, tai, bet aišku, čia tik tai, ką aš girdėjau kažkokius gandus, tai gal tą dar pabandyti daugiau tą publikuoti, kad tokios varžybos atvažiuoja, atvažiuoja tas pas partizanas, ten, nu, visokie Facebook'ai, Instagram'ai, plakatai kažkokie ten. Dabar kaip tik pakalbėjau ir mačiau, kad jau liktai ir idėjo, ir mačiau Facebook'e Lietkabelis idėjo, kad ir moksleiviam nemokamai, ten ir fizinė negalia turintim žmonėm yra nemokamai, ten kitiem nuoldos yra, tai jau kažkas nuo to pradėjo, tai gal kažkas padaugės po truputėlį, tai nes būtų žiauriai smagu, kai žinai, tai aš tokį partizaną žaidė ir ateina ne 1600, o ateina 5600, tai juoda balta, kaip yra, kiek tas dar smagesnė tokios pergalės būtų, kai šaukia ne tiek žmonių, o trigubai daugiau žmonių. Tai. Aš tikėkime, gal į sezono galą pradės biškį daugiau eiti, dabar ateina tos varžybos, kurios mums yra itin svarbios, tai yra Andora, dar kitą savaitę ateina Ankara, prieš kurias keliais taškais pralaimėjom išvykose ir tos komandos, kurias namuose tikrai galim laimėti prieš jas, tai daug dieve ir kad tik sukomunikuotų ir gal mes kažką, gal mums lieka kažką, kad tik kuo daugiau tų žiūrovų ateitų, tai žinai, būtų visiems smagiau. Aš pats esu panevežėtis, esu kylęs iš Panevežio, gyvenu Vilniuje. Aš buvau panevežyto metu, kai buvo Kazio Maksyčio efektas, kai buvo finalai su Žalgiriu ir pusfinalis prieš Rimo Kurtinaičio rytą. Tuo metu būdavo visiškai sausakimša, tuo metu būdavo daugiau žmonių negu leisdavo, nes ir ant laiptų sėdėdavo atsido arenoje. Virš 7000, apie 7000 berods buvo. Man atrodo, kad jie pamušė net rinktinės rekordą, rinktinė Europos čempionate, kai žaidė pirmą etapą panevežimą, atrodo, kad net šiek tiek mažiau buvo žmonių negu tuo metu, kai Lietkabelis jau tą pirmą sezoną Europos taurėje žaidė ir laimėjo sidabrą kamata ir LKL pirmenybėse. Tai daug dieve, kad ateitų vėl tie laikai, dabar, žinai, ateis vis tiek tos jau lemtingesnės varžybos, tai yra play-offai, aišku, visos yra lemtingos, bet ateis play-offai, tai įsivaizduok, kaip žinai, nebūsiu pratęs, ateis 7000, kaip sakai, žinai, tai galvosi, oho. Vėl toks atmosfera, tas susivedimas, toks, žinai, tas palaikymas toks ir gali, tai ir mums kažkiek dadėtų. O kaip Panevėžį gyvena
žaidėjas, kuris Europos turėje renka po 17 taškų, tai visur maitina nemokamai, visas duris atsidarinėja kojomis. Ne, aš paprastas esu, aš visą laiką stengiuosi būti savo vietoje, kur nereikia šakinėti, nesvarbu kaip tu žaidi, nesvarbu kiek tu uždirbi, būk savo žmogus, būk žmogiškas, draugiškas su visais ir kol kas ta sekasi labai gerai. Atsikraustėm čia, netgi sakau, po mėnesio šeimininkė, čia kur žinai, namuojam būtą, tai šeimininkė neskambino, sako, nu, sako, buvo būtės tave su žmona, kaip giria, sako, eina, sveikinasi, visada, nu, tokie geri kaimynai, sako. Tai čia tik toks menkas pavyzdys, žinai, tau nereikia, tau įsišaukti, tau reikia būti tokiam pat, kaip ir paprastam žmogui. Kokias tau mėgstamiausias vietas Panevėžyje? Aš galiu kažką tau parekomenduoti, kur tu gal nori kažką aplankyti, pasižiūrėti, pavalgyti skaniai, aš tau pasakysiu. Nu, aš jau tau galiu gal ką nors rekomenduoti. Man labiausiai skaniausia būdavo kranto 12 pavalgyti. Esi buvęs ten? Aš čia nemokamą reklamą jiems darau, bet aš ten... Esu buvęs, bet man taip... Mes keletą kartų buvom, jeigu aš ten, kur sakau, ten, kur galvoju. Tai mes buvom ten keletą, nu, bet man ten labai mažas pasirinkimas ir ten šiaip, jeigu mes kažkaip ar su žmonės, su komandos sugalvojom, tai mes nuvažiuojam į, pavyzdžiui, kur tikrai super maistas, tai yra Mėsmalė. Ai, čia, jo, aš esu buvęs ten. Ir dar visai netoli, tik čia, kur aš gyvenu. Centras pats. Jo, tai aš ir gyvenu pačiam centre Respublikos gatvėje. Tai va, žiūrėk, nemokamą reklamą padarėjai. Nu ką, tai... Gal Mėsmalį uždės kaip plakatą, žinai, žiūrovų vienas ar ten 5 plus, tai visas, žinai. O daugiau nieko, ką einam šalia, žinai, centras gerai, pat išeinam pasivaikščio, žinai, dabar vis tiek va, pagausė šeima, tai ką, vežimą ant pietų ir prie Velžio, va, suksim ratais. Arba aplink Senvagę ir Laisvės aikštę su kavos padukų. Arba aplink Senvagę visai vargi šalia, nu. Taip labai džiugiuosi, Gediminai, spindi tavo akis, gyvenime sekasi, krepšinėje sekasi, linkiu be traumų, tęsti taip tą ir toliau. Dėkui, man tai svarbiausia, kad iš blogo atėjo geras, žinai, nebūna visą laiką blogai. Visą laiką būna šiosios rytojus, ne paudros, kaip ten sakoma, ar palietaus. Tai va, užbaik taip pat gerai, kaip ir dabar judi, be traumų, sveikatos. Ačiū. Ir dar susitiksim, ačiū, kad buvai čia. Ačiū, kad žiūrėjote, tai buvo laida Pikenrolas, mus galite stebėti 15 minučių YouTube platformose, klausyti Podbean ir Spotify iki kitos savaitės. Sibet, lošimo automatai. Sibet, lažybos. Sibet, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.